Labą dieną, Suviškė. Sveiki. Labas. Hello. Labas, kuo tu vardu? Aš esu Justė. Sveika, Justė, atvykusi Lietuvos. Sveika, Justė. Jau čia. Dėl tavęs pat kovos du nuostabus mokytojai, Mantas ir Benas, bet man buvo labai malonu klausytis, beveik tikrai vos nepaspaudžiau. Tavo balsas labai gražus. Labai saldus, labai gražus ir malonu buvo klausytis. Vardas gražus irgi. Justė, papasakok šiek tiek apie save. Man labai smalsu, kokie asmenybės, kokios tavo svajonės, kas tavo gyvenime šiuo metu svarbiausia yra? Nežinau, kadangi rašau dainas, kuriu dainas, tai norėčiau iš tikrųjų į Lietuvos muziką įnešti daugiau spalvų. Tai bet žinai, kad tu sakai, ką tik nežinai. Kažką, ką man pasakai. Šaunuolė, kad kuri savo muziką labai verta. Bet labai svarbu, kad ir žinotum, ko sieki, nes kai sakai, kad nežinai, tai tarsi aš tada nežinau, ar tikrai dar kursi tą muziką, nežinau, ar nori čia būti, nežinau, ar nori dainuoti. O čia labai noriu būti. Nu, tai nesakyk, niekada nežinau, tada ten, kur tikrai žinai, ko nori, taip ir sakyk, labai noriu tapti gerą dainikę, įvarnik ir išleisk į visatą. Labai noriu. Labai noriu. Labai labai. Yes. Tada viskas bus gerai. Tai va, jeigu labai kviečiu į savo komandą. Jeigu nelabai, pas Beną galima. Labas. Pirmas dalykas, ką pastebėjau, ką norėčiau paminėti, tai kad padėkoji muzikantams, padėkoji ir žiūrovams, ir muzikantams. Man atrodo, pirmas dalyvis, kuris iš karto po savo dainos atsisuko į muzikantus ir padėkojo. Tai čia yra pirmas geras ženklas, kurį pastebėjau tavyje. Tu groji ir dar kuri savo muziką. Tai labai smagu, kad atėjai su būdama geras žmogus, dėkingas žmogus. Viskas buvo labai gražu. Sveikinu su gražiu, tvarkingu pasirodymu. Labai gražus tavo balsas. Labai kviečiu į savo komandą. Ačiū. Turi kokį nors favoritą? Iš tikrųjų, kai sužinojau, kas mokytojai bus, tai labai nustebau ir galvoju, o ką dabar daryti reikės? Nes pas visus labai noriu ir žinau, ką daryti. Tai gerai, tai dabar turi Mantą ir Beną. Tai kągi pasirinksi tu? Justinai, pas ką tu eitum? Aš? Būdama Justina. Justė. Aš niekas šiaip nežiūrėjau jūs iš ten. Man ir įdomu. Pasižiūrėjau, kaip mes atrodome. Mes tau padėsime. Justinas, malonu. Justė. Na gerai, tuoj povo plunksas dabar. Tu labai stengiasi. Taip, aš povo plunksas dabar skledenu. Justinai, labai norėčiau, jog ateitum į mano komandą. Aš einu pas Beną. Kartai sako kažkas. Kad ir koks tavo pasirodymas be buvo. Man tavo balsas labai gražiai skambas. Ačiū tavo. Monika, žaviuosi jumis asmenybę, suknelį jūsų. Prašau. Gerai, Justė, negadink nervų nuo pat ryto. Vat specialiai dabar. Tai mano sprendimas bus būgnų galima. O, man Justė patinka. Dar vienas prašymas. Palauk, aš turiu palauk, palauk, aš pats, aš galiu? Interakcijas. Aš turiu lazdėlės tam skirtas. Vyti paskolink solinį. Va, man tas kaip ir išėjo jau. Liko Benas. Ir aš renkuosi Beną. Patinks. Yes. Ačiū tau labai, kad jis nepadėjo mano lazdos. Prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatyk visus dalyvių pasirodymus.